Aš manau, kad grūdintis gali bet kas. Bet labai gerai, kad kaip ir vis, labai gerai būtų, kad kaip ir visur mes tą darytume sistemingai ir po truputį, o ne atėjus vidurį žiemos pasiėmę telefoną, filmuotumėmės, kaip lendam pirmą kartą į eketę. Nes pastarojame metu tas grūdinimas jis patapo ganėtinai populiariu fenomenu ir vėlgi tai yra džiaugsminga, kad žmonės ieško būdų, kaip pagerinti savo sveikatą ir savijautą ir emociją. Daug ką tai gali pasiekti grūdinimas. Tai labai šaltis yra labai stiprus stimulas žmogui adaptuotis, išmokti suvaldyti galbūt stresą, emocijas ir imuniniai sistemai tai labai stiprus stimulas stiprėti, ar jos funkcijai gerėti ar ne, bet kaip pradėti, aš manau, kad labai puiku yra pradėti nuo šalto dušo ir dažniausiai naudoju rekomendaciją iš labai žymaus šalčio propaguotojo Wim Hofo, tai jisai sako, kad kiekvienas žmogus gali pradėti jau nusiprausęs šiltam duše nuo 45 sekundžių šalto dušo po to. Tai reiškia, mes nusiprausiam šiltai, atsukam šaltą vandenį maksimaliai, būnam jau šilę, lendam po to šalto vandenį ir ten praleidžiam pradžio 45 sekundės. Tai atrodo daug, bet iš tikrųjų, jeigu mes pabandome nesipriešinti tam šalčiui, atsipalaiduoti ir leisti jam mus šaldyti, tai nėra tikrai labai sudėtinga. Tada kas savaitę galima tą laiką ilginti po 30 sekundžių drąsiai, kol mes pasiekėm kokias 3 minutės. Ir nuo tos ribos manau, kad galima su teisingu pasiruošimu pabandyti ir lysti maudytis į šaltą vandenį. Bet vėlgi reikia suprasti, kad tas lindimas į šaltą eketę ar šaltą vandenį, tai neturėtų būti būdas pasivaržyti ar pasirodyti, nes dauguma žmonių lenda, seka laiką, aš jau išbuvau ilgiau, aš tiek. Ir kaip visada, mes varžomės čia kaip ir sporte, jeigu mes siekiame labai daug ir nepamatuojame savo galimybių, dažnai mes rizikuojame kažką tai savo pasidaryti, tai su šalčiu lygiai taip pat dauguma tų problemų, kurios atsiranda lendant į šaltą vandenį, yra tiesiog, kad žmonės stengiasi pasiekti per daug su minimaliu pasiruošimu. Bet jeigu mes po trupučiuką lendam, klausom savo kūno, kai jau jaučiam, kad nebegalim, išlendam lauk, tai neturėtų jokių didelių problemų tenai atsirasti. Iš principo tai yra saugu, žmogus turi gebėjimą, įgimtą gebėjimą prisitaikyti šalčiui, mes galime labai puikiai susišildyti, mes turim visus mechanizmus, kaip tą padaryti, tik tai dažnai jų nenaudojame ir tai yra lygiai taip pat treniruojama. Thank you.